Na va, o pradėsim tada, kaip ir buvo numatyta, nuo Kauno geto policijos, slaptosios Kauno geto policijos dienoraščio. Kai aš neatsimenu kitos panašios situacijos Lietuvoje, kad taip arti laikė, viena kitos išeitų dvi knygos, bet su to pačiu turiniu, praktiškai iš to paties šaltinio, iš jidiš kalba parašyto teksto, jos abi gimė. Tačiau, kaip matom, apipavidalinimas skirtingas ir viena vadinasi Šapselio Ziltarkvaito dienoraštis, o kita vadinasi slaptoji Kauno žydų getų policijos istorija. Jeigu pavartytumėt, gal kas spėjo, pamatytumėt, kad yra toks pats turinys, nors ne visiškai vienodai suformuoti pavadinimai. Turinys turiu omeny, kur sužymėti puslapiai, o jeigu versi per tekstą, irgi matysi, kad yra skirtumų. Nors jie, aš bent nepastebėjau, kad jie kažkaip tai labai iškreiptų patį turinį, pačią prasmę. Tiesiog stilistika vietomis kitokia. Yra ir šiokių nedidelių tokių kultūrinių skirtumų, įvadų, prasme, knygos skirtingos, viena turi du įvadus vieno autoriaus, kita turi vieną įvadą kito autoriaus. Na ir kas čia per situacija? Galbūt pradėsim nuo Aleksandro, kuris yra vienas iš dienoraščio leidėjų ir šitą knygą jau yra pristatęs. Šitą bibliotekoje ir įvada yra nedidelį parašęs irgi kitas mūsų svečias Arūnas Bubnys. Tai kaip čia vis dėlto yra? Kodėl jūs išleidot knygą tokį pavadinimą? Labai tiesius klausimus. Na, pavadinimą dieną. Labą dieną, aš galvoju, kad mes turim naują knygą ir nuo naujos knygos pradėsim pristatyti. Turėtume būti nauja knyga, naujas pristatymas, mes ir taip sako pakoreguoti šitą, bet jeigu jau dar mums, tai galim pasakyti, kad ta knyga tikrai vienodai yra, išleisė iš jidiš kalbos, įspėjus įkrausė šešis pradinius lapus. Kadangi tie lapai pradiniai, jokių čia yra, čia nėra, pradiniai šeši lapai yra pradžia, reiškia, pirmosios karo dienos. Bet šiandien mes susirinkę apie tą knygą kalbėti apie Kauno getą. Ir kažkaip tai akcentuojama, o šešių lapų nėra ar yra. Mes Kauno geto istoriją, tai mes jau turim nagrinėti geto istoriją. Tai, kad buvo getė, o ne tai, kad pirmos karo dienos. Pirmos karo dienos aprašytas jau labai daug. Dabar, kada mes tą knygą, kaip sako, suradome, buvo rinkusi, susirado lietuvių kalboj. Įdomiai jos tos knygos ir istorija, dabar nekartosim, aš jau pristačiau, aš tada pristačiau, kad pristatėme 50 paveikslų policijos nuotraukų. O dabar tai pagrindas šešių lapų pas mus nėra, kadangi tai yra neteisybė. Kokia ta neteisybė? Yra faktai. Faktai, taip, Lietūkio garažas buvo, toliau Klimaitis buvo, tačiau parašyta ir buvo, reiškia, krepšininkai, kurie laimėjo prieš vokiečius rungtynės, ir jiem davė sušaudyti keletą žydų 7 fronte. Tai jau prieš 20 metų šitas buvo paneigta, ir dabar mes vėl dedame į knygą, norėdami supriešinti lietuvius ir žydus, vėl iš naujo. Šaudė krepšininkai, reiškia, žydus. Jeigu mes rašome apie Lietūkio garažą, tai reikia jame komentarai, kad kas ten buvo konkrečiai. Ar žydai šaudė, ar lietuvių šaudė žydus, kokie lietuvių šaudė. Jeigu mes sakome apie Klimaitį, reikia išaiškinti, kad jis nebuvo nei LAFO narys, nebuvo nei vyriausybės narys. Aišku, buvo tų partizanų, ne tokie. Partizanų narys organizavo žmogžudžių gaują, kurie nuvėjo į Vilijampolį ir žudė žydus. Antra, aprašoma, kad buvo nukirsta rabino galva, pastatyta
ant lango, šitą, kad visi matytų, to nebuvo. Tai jau yra Virginijos Pučaitės įrodėta prieš 10-15 metų, jį padarė žurnalistinį tyrimą, apklausė kaimynus, visi patvirtino, taip, Rabinas buvo pakartas, bet nebuvo tai padaryta. Net Chaimas Bergmanas, kurį visi gerai žinom, jisai veda turistus ir rodo, va toj, prie to yra dabar tas namas, va čia toj rankiniai buvo padėta galva. Aš sakau, Chaimo, kodėl tu meluoji, turistam labai įdomu. Taip, iš Izraelio atvyksta, turi, o kaip tu lėktuvė žudinė galvos ir padėjo. Dabar gerai, mes kada knyga buvo klausimas, nu reikia komentarų. Jeigu lietuviai rašytų komentarus, žydam nepatiktų. Jeigu žydai rašytų komentarus, lietuviai nepatiktų. Taip ir atsitiko. Toj knygoje yra žydiškai komentarai visi, ne vieno lietuvių nėra. Įdėti 6 puslapiai. O jūs pažiūrėkite, ar ten yra nors vienas komentaras. Ar ten šaudė, krepšininkai žydų savinė. Nėra ne vieno komentaro prie 6 puslapio. Yra 60 puslapių. Taip, bet jie nėra prie tų puslapių. Jeigu kas paims tą knygą skaitys, tai jūs tai kaip Gebelsas. Duokite neteisybę, 10 kartų kartokite ir bus teisybė. O naudojame vokišką, kaip sako, racionalumą. Jeigu jie būtų įdėjęs, yra tie 6 puslapiai, tegu jie ten parašo komentarus. Prie kiekvieno tenai. O tada būtų kita kalba. Antra, jie domėsi tik šito. Reikia domėtis šito Kauno geto, kad tie policininkai sovietinių laikais buvo teisėmi. Sovietai teisė žydus, policininkus, 5 teisė, vienas tenai dėl sidabro, ten imsim baudžiamą bylą, bet 4 policininkai nuteisti po 10 metų kalėjimo gavo. Lietuvos ypatinga archyve nueikite rasit bylas. Ir įdomiausia tai, kad nepriklausomas Lietuvos laikais 3 policininkai reabilitacija buvo. Viena tik tai Kopenbana nereabilitavo, todėl kad jis mėgo tie policininkai eiti su lazdom ir mušti savo tėvynainius. Tai ir paliko nereabilituotą. O kada lietuvių kokį baltaraištį reabilituoja, ko skirtila tarp žydų triukšmą, ko jie reabilitavo tokį baltaraištį. O kai policininkus reabilitavo, jie pamiršo. Reabilitavo, jie nieko nepadarė, turėjo tvarką įvesti, kai policininkai ir pas mus visokiam guminiam kulkom šaudo. Įstatymas yra, reikia tvarką palaikyti ir tą daro. Aleksandrai, jūs pasinaudosiu dabar darančią tiesę ir kadangi kaip sakiau, turim būti labai efektyvus ir suspausti laikę. Gerai. Tai aš įsiterpsiu. Galbūt aš padariau klaidą, nepadarydamas trumpo įvado apie šitas knygas. Galbūt ne visi žino apskritai, apie ką čia yra. Istorija yra tokia, trumpai tariant. Kauno gete, kaip ir kitose getuose, buvo vokiečių įsakymus organizuota pačių žydų policija tam, kad prižiūrėtų žydus ir būtų tarpininkas tarp vokiečių administracijos ir žydų, kurie turėjo atlikti įvairius darbus metus. Jie buvo tarsi tarnyboje pas vokiečius. Ir sovietai atėjo tos tarnausius policijos teisę, kaip kolaborantus su vokiečiais, su frakcijais. Ir jų situacija tokia labai, labai keista. Žinom, kad ir Vilniuje egzistavo, ir Kaune. Tačiau Kauno geto policija, eidama į tą policiją, dar vienos gyvos, netgi liudininkės žodžiais, tai yra Dita Dupavičienė, iki šiol gyva Izraelyje moteris, kuri čia lankėsi irgi ne kartą ir pasakojo, kaip jos vyras Zupavičius, Julius, būdamas to Judenrato policijos viršininko pavaduotojas, pasikvietė kartu su draugais ją ir rodė kaip vienam iš kambarių į žemę prie krosnės užkasama metalinė dėžė su dokumentais, kuriuose ta Kauno slaptoji žydų policija fiksavo nacių nusikaltimus, gyvenimą, getę ir įvairiausius įvykius. Plius slapta fotografas Kadušinas su pasidarytų fotoaparatu. Ir tai šiems laikams yra begaliniai
svarbi medžiaga. Ta duobė buvo, į tą duobę buvo įkasta metalinė dėžė su dokumentais. Julių Zupavičių, kadangi jie, eidami į policiją, jie ėjo tuo pačiu metu į slaptą, kaip ir čia vadinasi, slaptą organizaciją, slaptą žydų organizaciją. Vienu metu priklausyti ir policijai, vokiečiams pasitarnauti, ir tuo pačiu metu slapta davė pasižadėjimą daryti viską, kad padėtų išgyventi savo tautiečiams. Organizuoti gelbėjimą, vaikų išnešimą, išvedimą iš geto, suradimą jam prieglobščio maisto, taip toliau, taip toliau, daugelį dalykų. Aišku, jie turėjo atlikti ir savo funkcijas, prižiūrėti tvarką, kartais mušti, kartais nežinau ką daryti, apsimestinai mušti, neapsimestinai mušti. Jos tai vieni mėgo, geta kiti nemėgo. Bet faktas, kad tie dokumentai išliko, Dita grįžusi iš Štuthofo, nesugebėjo jų su vokiečių kareivių belaisvės vyro pagalba iškasti, nesurado, jie buvo surasti tik sovietiniais laikais. Bet į viešumą išėjo tik nepriklausomybės laikais 96 gal kokiais metais, kada jau Lietuvos saugumas pagaliau atidarė tą dėžę ir sužinojo Amerikos ekspertai iš Holokausto memorialinio muziejaus Vašingtone, atvažiavo, viską fotografavo ir išleido iš tiesų tokią knygą, na, anglų kalba, dokumentų rinkinį. Visiškai tokia knyga su tokiu pačiu viršeliu. Aš negaliu jos dabar parodyti, mes ją turim biblioteką, bet neskaitoma, kažkas pavyzdžiui. Reiškia, ir žinojau, kad tokia knyga egzistuoja. Bet ir netgi žinojau, kad ruošiamasi tokią išversti ir išleisti. Bet staiga sužinojau, kad atsirado šita knyga, kuri, va, kaip dabar papasakojo Aleksandras, šiek tiek kitaip traktuoja viską. Ir čia yra versija, aš gal nenorėjau tokios diskusijos apie tai, kad kiek ten, va, turi originalą, ačiū labai, iš ko versta šitą knygą. Tai, kad man daugiau, reiškia, diskusija čia šiandien ne apie tai, kas ką reabilitavo ir kas kiek kaltas, kas irgi labai svarbu istorija, bet knygos galbūt istorija. Nes pagal šitą versiją laikoma, kad tai yra kolektyvinis kūrinys, kad daug žmonių ėjo, nešė savo žinias ir viskas buvo rekorduojama, užrašoma su viena spausdinimo mašinėle ir tai gavosi dokumentų rinkinys. Kiek žinau, šitą vertimą buvo galima išleisti, kadangi jau autorinės teisės priklausė Holokausto memorialiniam muziejui, dar jeigu aš turiu pataisyti. Tai išleisti vienas prie vieno, be papildymų, be pakeitimų ir taip toliau, taip toliau. Šito leidimo leidinio iniciatyva laikėsi kiek kitokio požiūrio, naudojo kitą vertimą, ne iš anglų kalbos, bet Chaimo Bargmano padaryta iš kalbos, iš originalo, kuris man skambino ir sakė, kad jo manimu abu leidimai yra reikalingi, nes šis leidimas patvirtina kai kurios jo keliamos versijos istorijos, kad egzistavo du getai. Čia po šių kupiūrų nebelieka to faktu, kad buvo du getai. Taip pat iš pirmo skyriaus čia padarytos kai kurie teksto pašalinimai. Na, yra leidėjų iniciatyva. Ar tai yra korektiška? Aš apie tai ir norėjau pagalbėti. Galbūt dabar Darius. Ačiū, Žirvinai. Aš noriu pasveikinti ir padėkoti kolegoms už iniciatyvą ir nuveiktą tikrai svarbų darbą. Tai, kad mes turim dvi knygas išleistas, tai rodo, kokia jinai svarbi. Tokių atvejų yra buvę, taip firmoje mūsų universiteto rektoriaus Petro Skargos pamokslus rengė dvi institucijos. Ir net dvi pratarmės buvo rašomos, paskui paaiškėjo, kad jie greta, kolegos nežinojo vieni apie kitus. Tai mes irgi rengdami šią knygą ir manydami, kad būtina lietuvių skaitytojai, kad ją perskaitytų, nežinojom apie kolegų darbą. Na, taip išėjo, bet dabar tai tik parodo, koks tai svarbus šaltinis. Tai yra Lietuvos istorijos labai skaudus, labai komplikuotas, labai sudėtingas šaltinis.
ir žydų istorijos, bet ir Lietuvos istorijos. Ir dabar, man atrodo, mes neturėtume varžytis, mes turėtume taip savikritiškai žiūrėti šituos tekstus ir taip pat Lietuvos skaitytojui atvert kortas, žaisti atviromis kortomis. Tai aš manau, kad yra tikrai didžiulis darbas padarytas, čia Žilvinas pristatė pačią istoriją, šaltinis atrastas karo metais, patekęs į NKVD rankas. Jis atrastas 64-ais ir kolega Budlys yra prisipažinęs, kad jis rusišką vertimą tarnybos reikalams jisai matė. Kad dabar tarnybos reikalams jį naudojo tiesiog sekimui, toliau žiūrėjimui, kur žydų policininkų likimai, kaip bylas toliau kurtų, kaip čia kolega ir minėjo. Ne? Ne viskas buvo išversta, bet gabalai buvo išversti į rusų kalbą. Ir štai žydų kolegos ima ir parengia didžiulį solidų tomą. Ir kas čia yra svarbiausia, kad vienas iš parengėjų, svarbiausias parengėjas yra Kauno geto kalinys, ne kalinys, bet Kauno gete gyvenęs jaunas žydų jaunuolis tuo metu buvęs, kuris patyrė savo mokytojo tapusio policininku tam tikrą neteisybę ir keitė savo mokytojo tapusį policininku. Iš to rankmečio jis pamato, padeda jam suprast, kągi tie žydų policininkai galvojo patys, kodėl jie taip elgėsi. Asmeniškai žmogus susidūrė su šitą istoriją. Samuelis Šalkovskis, jis imasi rengimo, verčia į anglų kalbą šitą knygą ir rašo iš tikrųjų labai autentišką savo liudijimą po daugybės metų, jau solidaus amžiaus žmogus šitą rankraštį rengęs, vertęs ir jo išpažintis čia yra. Mes galim su juo diskutuoti, bet jį mums pažinti yra labai svarbi. Žmogus, kuris puikiausiai mokėjo lietuvių kalbą, bet po geto, po viso holokausto ją pamiršo. Kaip neapykanto kalbą. Vokiečių išliko, lietuvių kalbą pamiršo. Jo yra labai subtilus komentarai, tekstologinė analizė jis yra padaręs, nes puikiai išmanęs į kalbą ir net to šaltinio mašinraščio, tas šaltinis yra mašinraščias, bet dar primargintas ranka įvairiom pastabom. Jis šifravęs ir tas pastabas, ir tai yra labai svarbu irgi, jis atlikęs tokią tekstologinę analizę ir ją pateikė. Taip pat čia yra rimto labai solidaus žydų istoriko Samuelio Kasovo įžanga. Ji, aišku, yra iš žydų bendruomenės pozicijų. Taip, irgi žydų bendruomenės pozicijų ir mes matom tam tikrą lietuvių vaizdį. Sukurta ir funkcionuojantį vakarų žydų istoriografiją, tai visiškai natūralu, bet ką daro dabar kolegos? Vadėl ko aš kaip istorikas irgi ginčičias, aš manau, kad negerai yra šitai daryti. Jūs imat ir praleidžiat įvado keletą puslapių, kurie yra surinkti iš tikrųjų žydų policininkų autorių tuo metu iš pasakojimo, ar ne? Apie tai, kas darosi Kauno gatvėse atėjus naciams. Ir kaip elgiasi ir naciai, ir lietuviai. Ir žiaurios, drastiškos scenos, aišku, dalis tų dalykų nėra paliudyta arba kai kurie paneigti. Bet mes pasižiūrėkim, su kokiom žiniom, su kokia informacija gyvena tuo metu žydų bendruomenė, žydų visuomenė gete. Lietuviai yra tie, kurie mus niekina, žemina, žudo. Lietuviai yra tauta, kurios mes privalom neapkęst kaip savo priešą. Šitai labai jautriai, iš tikrųjų mes matom, kaip kūrėsi įtampos sąlygomis, ar ne, katastrofos sąlygomis, priešo įvaizdis, mąstoma tautomis. Niekas nemato žydų gelbėtojų, niekas nemato sudėtingo pačių lietuvių likimo, tai išvaikytos laikinosios vyriausybės, ne. Žmonėm, kurie patyrė žiaurumus ir tai, kad jų šeima išversta sušaudyti, tai, kad jų ten tėvas nušautas, kad ir komunistuojantis sovietų tarnyboje buvęs žmogus, tai yra asmeninė tragedija. Ir tas lietuvių vaizdas, kolektyvinio blogio vaizdas, jis šitaip atsiranda. Ir dėl to tie pirmieji puslapiai, įvadiniai puslapiai, mano supratimu, labai svarbus, nes turim pasitikėti skaitytojų šiandien.
Nebūtinai visa tai, kas yra, yra tiesa. Taip, kaip jūs minėjote, krepšininkų dalykai tikrai neįrodyti, bet tai yra tam tikra mitologija, ne, kuri iki šiol yra. Ir mūsų kolegos žydų istorikai, rimti istorikai net nepolemizuoja. Tai yra, ta mitologija yra priimama, bet mes ir turim pažinti. Lygiai taip pat, jeigu mes, mums šita knyga iš tikrųjų duoda ir labai jinai atvirai, pats turinys knygos yra sukrečiantis. Nes įsivaizduokit, vis dėlto tai yra žydai, intelektualų žydai, išsilavinę karininkai, kurie eina tarnauti. Jie suvokęs, jie eina, na, tokio, mes žinom lietuvišką ir lenkišką Konrado Valenrodo elgesį, ar ne? Aš einu okupacijos sąlygomis, prievartos sąlygomis daryti viską, kad mano tauta išliktų. Ir žaidžiu nešvarų žaidimą, aš apsimetu, lape ir liūtis, makiaveliškai elgiuosi. Sąmoningas elgesys. Ir šita bendryje, policijos bendryje, jis sąmoningai šitai tenkėsi, taip. Jinai į mirtį suiminėja, ieško būtuose tempę ir į darbus prievartinius, ir net į naikinimą, taip. O Vilniaus geto policija siunčiama žudyti Ašmeną savo tautiečių. Ir Jokūbas Gensas leidžia tokiem dalykam vykti, yra žiauri, siaubinga aritmetika, ar ne? Aš žudysiu vienus, kad išsaugočiau kitus. Mūšio lauke elgiuosi taip. Čia ta logika makabriška. Bet štai mums leidžia šitie tekstai suprasti žmogaus tragizmą ir bendruomenių elgseną toje situacijoje. Dėl to aš galvoju, pavyzdžiui, mums net padeda suprasti, o kaip Lietuvė jautėsi 40-aisiais metais, ne? Kai jie mato komunistuojantį žydų jaunimą, nuoširdžiai komunistuojantį, sveikinantį sovietų kariuomenę, jie mato žydų politrukus kariuomenėje, mūsų jauni kareiviai ir karininkai, nes jie moka rusų kalbą, jie gali susikalbėti su okupantu, lietuviai rusų kalbos nemoka, žydų jaunimas moka. Jie pakliuvę į represinės struktūras, sutinka ten vertėją, kuris žydų kilmės jaunuolis jiems verčia tekstus į lietuvių rusų kalbą. Jie mato valstybės tarnyboje, niekada anksčiau nematė žydų kilmės žmonių ir jie taip pat tapatina tuos represinėse struktūrose matomų žydų su visa žydų tauta. Ir va šitas psichologinis mechanizmas mane patys sukrėtė, va skaitai, kaip žydai suvokia iš prievartos aktų lietuvių kaltę, ar ne, kolektyvinę kaltę. Ir mąstymas tautomis šitai pats atsiranda. Čia šitas tekstas iš tikrųjų psichologiškai yra labai labai stiprus ir mums leidžia pajusti ir tą pavojų mąstymo tautomis, ar ne, bet kaip jis natūraliai kyla. Ir tu negali smerkti, to žydo praradusio šeimą, kuris visus lietuvius vadina žydšaužiais. Jo skausmas, jo kančia ir aptemtas sąmonė, ir tai natūralu. Tai natūralu. Ir šita knyga leidžia šitai suprasti. Dabar dėl paties čia provokuojamo Žilvino ginčio. Aš manau, kad tas ginčas dirbtinis truputėlį būtų, bet tik kelios pastabos. Aš išsakiau savo poziciją, dėl ko tie keli puslapiai yra svarbus. Nes jie leidžia mums suprasti tą mitologiją, nes siaubo mitologija leidžia suprasti, po kokiam nuotaikom gyveno bendruomenė. Kodėl lietuvių kalba pamirštama, gerai iš jaunystės mokėta kalba, užmirštama. Kodėl, pavyzdžiui, išlieka iki šiol lietuvių tautos kaip žydšaudės vaizdiniai ir dabarties sąmonė ir net žydų profesionalų istorikų. Su jais tais vaizdiniais nesigrūmėma yra. Dėl to aš manau, kad ir tos pratarmės mums yra labai svarbios profesionalių istorikų. Čia Alfonsas Eidintas parašęs yra irgi savo pratarmę, tik mes, kadangi buvom įsipareigojusi leidykla, leidykla nieko nekeisti leidėjams, bet lietuviškas žodis čia yra įdėtas, ne pačioje knygoje, bet priedas prie tos knygos. Alfonsas Eidintas apžvelgia, vienas didžiausių mūsų profesionalų holokausto tyrinėtojų, žydų lietuvių santykių, cituojamas beje pačių žydų istorikų čia dar Alfonsas Eidintas, ir tai yra svarbus žodis. Bet kas man atrodo, dar į ką aš atkreipčiau dėmesį. Į pavadinimus. Mano įsitikinimu, dabar, kai aš taip atidžiai labai peržiūrėjau, pergalvojau visus šituos tekstus, kad greičiausiai Šapselis Zilberkveitas bus vienas iš autorių. Ir gal vienas pagrindinių autorių. Bet vis dėlto jis rašo ne dienoraštį. Jis rašo Kauno geto žydų policijos istoriją. Ir tai nėra jo dienoraštis.
Jis rašo mes vardu, policijos vardu. Jis kalba kolektyvo, tos bendrijos, policininkų bendrijos balsu. Ir tas pabrėžiama, pačioj pradžioj tos knygos pabrėžiama mes. Ir toliau mes. Ir vis dėlto Samuelis Šalkovskis yra teisus. Tai jis mato net iš to teksto, labai stropi teksto analizė rodo, kad yra net keli pasakotojai. Kai kuriuos įvykius galėjo žinoti aukštas policijos pareigūnas ir atskiras skyrius iš jo žinių sudaryta. Kai kurie skyriai matosi, kad rašomi apklausų žmonės, kurie, pavyzdžiui, Kaspė, saulinga Kaspė gestapui tarnaujančio žydų mokytojo, intelektualo istorija. Bet išdrįsta kalbėti žmonės tik jam dingus iš geto. Patys žydė tada iš tų šaltinių matosi, kad žydų policininkai surenka informaciją, jam pateikia. Vadinasi, tai yra kolektyvinis darbas. Nėra, kad vienas žmogus rašytų savo dienoraštį, jis kuria kolektyvo istoriją ir renka ją iš įvairių šaltinių. Ir žmonės matosi, kad irgi didesnis ratas žmonių talgino tam rašymui, kaupė informaciją ir žinojo apie ją. Dabar, man atrodo, čia labai svarbus yra pasiliudėjimas iš tikrųjų moters, kuri bendravo su Zilberkveitu ir kuriai paliko Zilberkveitas rankraščius, kurie dėja nedingo, sunyko per potvinį, buvo užlieti ir supuvo, tiesiog su ištežom. Bet kas čia labai svarbu yra šitoje istorijoje, šitame liudyme. Tai, kad Zilberkveitas pasako, aš parašiau, tai yra visiškai natūralu, jis negali išduoti kito. Nežino, kur atsidurs, kokia istorija bus. Jisai pateikia kaip savo dienoraštį ir viskas. Tai moteriai, kuris slepia, prašo paslėpti. Ir paskui, man atrodo, čia truputėlį yra jūsų apsiriktas sudarė. Jūs pratarmėje rašot, kad 41 metais užnešė tos lapus iš moters liudijimo notaro patvirtinto. Kas čia išaiškėja, kad 42 metais tik susitinka, jinai susiberga su savo kaimynu, kuris ją lanko, jinai jį maitina, jam padeda ir kitiem padeda, bet parašo, kad toliau susitikinėjo ir neparašo, kada jinai gavo rankraštį. Ne? Vadinasi, ne 41, ne 42, nes pats rankraštis rašomas dar 43 metų pabaigoje, lapkričio mėnesį yra paskutinieji įrašai. Vadinasi, visa tai tęsiasi ir galėjo pats Zilberkveitas bėga vežamas į vieną iš Kauno fortų, nušaunamas 44 metais pavasarį. Vadinasi, jis tą rankraštį prieš mirtį bus sudaręs vis tiek bent jau 43 metų pačioje pabaigoje arba 44 pradžioje. Tai va čia įvadė, man atrodo, irgi tie tikslai gali suklaidinti skaitytojai. Bet šiaip, aš manau, kad lietuvių skaitytojų pasisekė, kad turi dvi knygas, kur aš matyčiau tam tikrą trūkumą šitos knygos. Tai vertimą iš anglų kalbos. Ir tai yra tam tikras trūkumas, nes mes tokį tik leidimą turėjom. O gero vertėjo tekstologo ir tekstologo ir istoriko, matot, čia yra privalumas Samuelio Šalkovskio, kad jis pats visas geto realijas pažįsta. Jis pats tą jidiš kalbą gete vartotą pažįsta. Ir situacijas visas ir yra labai preciziškas tikslus vertimas į anglų kalbą ir to vertimo dabar profesionalai laikos. Bet kai kurie kalbos niuansai, tai lyginė, matai, kad galėjo būti iš tikrųjų labiau įtaikesnis šitas vertimas, aišku, iš originalo visą laiką. Tai kažkoks bendras darbas, miksas būtų išėjęs kokybiškesnis. Aš matau ir vieno, ir kito tam tikrus privalumus. Ačiū. Ačiū, jo, trumpai. Tikrai su kai kuriam datom, kadangi tas laikas, kai mes dėmėm, bet tenai neskritėm dėmesį, bet dėl pirmo to straipsnio, dėl to paragrafo pirmo, kurį mes lygėjome, jūs sakote, jis reikalingas. Taip, bet yra, reiškia, tokios pastabos prasideda tik nuo antro paragrafo. O pirmam paragrafe nei vienas pasidėlis, šeši pus lapai jokio pasadėjęs autoriaus nėra. Jis pasidė, kaip sakote, buvo, gal viską žinojo, nieko pasabos nėra. Tik nuo antro pradeda. Tai aš kaip pirmą praleido, viskas ten gerai. Tai mes neįdėję padarėm geresnį darbą,
kadangi neapgavom skaitytojus, kurie skaitė, kad to buvo, nebuvo, ar norėt paaiškinti. O čia įdėta yra šitas pirmas paragrafas, kas skaitys gerai, nesusipažįsta, a, čia šaudė žydus, ten ta, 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 ta krepšininkai šaudė, tie šaudė, ir nėra koncepto, kas tai buvo, tie žmonės, kurie šaudė. Arba reikia leisti to šešis puslapius atskirai susės komisiją, kad išnagrinėt paaiškinti. O čia yra knyga daugumai liečianti apie Kauno getą ir kalbėkime apie Kauno getą. O dabar mes pagrindą nuvertam, va, kas buvo prieš tą, kas buvo prieš tą. Apie tai jau rašyta spaudoj masė, galima paskaityti ir jūsų daug knygos ir straipsnių yra. Taip, kad aš su jumis nesutinku, tai pirmas tikrai šitoj knygoj, kur paėmus kitis žmogus, kuris pirmą kartą skaitys, ne viską supras, galvome, tai tie šaudė, tie šaudė, tie šaudė, ir paaiškinimo nėra. Yra blogai, mes geriau nepamelavome, o praleidome. O aš tikrai galime šitį. O čia pameluota yra, ir visi skaitys melą. O kitas, su kuriuos pasakom, teisingai, tas visas. Istorijos objektyvumas, faktologija visas yra labai svarbus, svarbiausias dalykas, bet iki jos bandant prisikasti, tiesiog technika, etika ir taisyklės neleidžia koreguoti šaltinių. Šaltinius galima komentuoti, galima interpretuoti, vertinti, bet juos pateikiant, reiškia, tai yra ne visiškai tikslu, ne visiškai mokslinis požiūrės ir ne visiškai mokslinė traktuoti šaltinį. Tai mano tokia mano nuomonė, o kas dėl komentarų nebuvimo, tai kiek žinau, Holokausto memorialinio muziejaus sąlyga buvo išleisti tokį leidimą. Nieko neprideda. Tai padaryta, suradus išeitį pridedant Eidintą straipsnį. Ir kitos išeitės čia nėra. Čia galima komentarus skelbti, publikuoti, rašyti recenzijas ir taip toliau. Bet jeigu tu imi ir duodi tai, ką turi iš praeities, tu turėtų duoti autentišką. Bet galbūt aš klystu, mes turim profesionalų istoriką, kuris parašė šitam dienoraščio versiją įvadą taip pat. Šiandien gal ne įvadas, kokia trumpa pratarmė. Taip, bet ir gerai pažįsta šitą medžiagą ir leidimus, tai būtų labai įdomu išgirsti nuomonę. Na, aš prisipažinsiu, kad Šalkovskio parengta vertimą iš anglų kalbos, tik dabar paėmėjau rankas, tai kiek spėjau per keletą minučių pervest, tai tik tiek ir susipažinau su juo. Na, o jeigu kalbėti apie tą šaltinį, tai iš tikrųjų su Kauno geto policijos istorijos vertimu į rusų kalbą susipažinau pirmą kartą gal 96 ar 97 metais, kai atsidarė archyvai, buvęs KGB archyvas Vilniuje, po to jau reorganizuotas į Lietuvos ypatingąjį archyvą, ir ten tarp daugelio dokumentų, ypač ten buvo toks vienas apyrašas be numerio, visiškai be numerio, tarp daugybė, sakykime, įvairių palaidų dokumentų buvo būtent ir šitos Kauno geto policijos istorijos vertimas į rusų kalbą. Tai žodžiu, aš negaliu pasakyti, kiek jis pilnas, bet ten gana didelės apimties, gal porą šimtų puslapių. Rankraštis, šis nepilnas, bet aš jį skaičiau labai senai, prisipažinsiu gal iš kokį 15 metų paskutinį kartą, tai žodžiu, aš jau detalių neprisimenu, bet kalbant apie autorystę, tai ten vis tik tai aš pritariu gerbimo Polio pasakymui, kad ten daugiau vis tik tai reikėtų jį vertinti kaip kolektyvinį darbą, nes vartojamas žodis nes, būtent vartojamas nes žodį. Aišku, labai gerai, kad Aleksandras su kolega Valdu, reiškia, surado tos dokumentus ir bent jau vieną iš rankraščio autorių, būtent Šakselį Zilberkreitą, nustatė, tai čia irgi yra labai reikšmingas dalykas. Taip sakome, tai nėra jau anoniminis darbas, bent jau vienas, reiškia, istorijos autorius, būtent Šakselis Zilberkreitas yra, kaip sakoma, žinomas, ir tai yra didelis, sakykime, nuopelnas būtent šito dienoraščio autorių. Na, jeigu kalbėt apie
Čia žinoma, ginčytis galima, kiek yra dėl to, kas buvo neįdėta, kas reiškia buvo, kiek prasminga tai buvo įdėta ar neįdėti. Iš tikrųjų, tie įvykiai iki Kauno geto suformavimo, iki 41 metų getas pradėtas faktiškai 41 Liepos 15, o jau atvertas buvo Rugpjūčio 15, tai buvo pilnai suformuotas. Tie įvykiai, ypač tie pirmos nacių okupacijos dienos ir tie pogromai, kurie vyko Kaune birželio 25, 26, 27, 28 dienomis, jie matosi daugiau, kaip sakoma, yra aprašyti ne savo akimis mačiusių, reiškia, žmonių akimis, bet daugiau vis tik tai galbūt girdėti iš pasakojimų. Man susidarė toks įspūdis, nes netgi šitoje knygoje, kiek aš vertime iš anglų kalbos, reiškia, ta labai yra pagrasėjusi ir Rabino Osovskio istorija, kad, reiškia, lietuvių sukilėliai, partizanai, tai jau vadinami, reiškia, kurie vykdė pogromus Vilijampolėje, reiškia, jie įsiveržė į Rabino namus Osovskio ir nukirto jam galvą ir jo galvą padėjo ant Talmudo, reiškia, tokia yra istorija, pasakojama, kuri eina labai daugelio, reiškia, užsienio autorių knygose, kuriuose rašoma apie Kauno geto istoriją. Šitą istoriją dažnai kartojama į Ošerį ir daugelis kitų autorių tą istoriją kartoja. Bet aš čia pažiūrėjau 83 puslapį šitos knygos, reiškia, jau įvadė rašoma, kad būtent taip ir buvo, kad Osovskis nukirto galvą ir jie patie ant Talmudo, o jau pačioje istorijoje, pačiame, reiškia, istorijoje policininkų, jau rašoma kitaip, kad reiškia, kad Rabinas, tiesa, pavardės neįvartina Rabino, reiškia, kad Rabinas buvo išvestas iš namų ir sušaudytas, reiškia, prie Nemuno pakrantėje, reiškia, jau pačiame šaltinį pateikiama kitokia istorija, reiškia, gaunasi irgi toksai savotiškas prieštaravimas, kaip tada buvo iš tikrųjų, kad toks Rabinas buvo, tai iš tikrųjų buvo, mes radome dokumentus, kad toks Rabinas iš tikrųjų buvo, kad toks asmuo yra tikras, kad tai nėra išgalvota pavardė, bet jo nužudimo istorija irgi čia kelia klausimą. Ar iš tikrųjų čia buvo taip, kaip rašo daugelis autorių, kad jam galva nukirsta jo namuose ir padėta ant Talmudo, ar jis buvo iškastas iš namų ir sušaudytas upės pakrantėje. Va čia, nes įvadė rašoma vienaip, o reiškia pačiame jau istorijoje rašoma kitaip. Na tai galbūt yra iš tikrųjų daugybė tokių dalykų. Dokumentų išlikusių apie tas pirmasis Kauno dienas, apie sukilimo ir, reiškia, pagaliau ir pogromų dienas, tokių yra labai mažai, bet, pavyzdžiui, irgi yra toks klausimas, ar buvo tokiu atveju, kad žydai, sakykime, irgi apšaudydavo sukilį. Ir aš matau, kad tokių atvejų ir dokumentų, kurie yra tam Vilijampolės geto fonde Lietuvos centrinėme valstybės archyve yra dokumentų ir ne vienas liūdimas, kad reiškia, kad buvo susišaudimo ir kad reiškia buvo keletas atvejų, kai sinagogos reiškia apšaudydavo, reiškia, gatvėmis ten vaikščiantis patruliuojančius lietuvius. Jo, tai va tokių atvejų. Iš sinagogos. Jo, ir iš sinagogos. Tai reiškia, tokių atvejų matyt vis tik tai buvo, nes ne vienas šaltinis. Tai žodžiu, čia įvadė likti traktuojama, kad čia išgalvoti dalykai, kad čia pretekstas tam, kad reiškia vykdyti žydų pogromus, juos šaudyti ir panašiai. Tai vis tik tai manau, kad iš tikrųjų buvo tokio atveju, buvo šaudoma ne tik iš lietuvių pusės, bet šaudoma ir į lietuvių sukilėlius, reiškia iš žydų pusės, nes ir netgi tie sovietiniai autoriai, kai kurie Rakūnas ir kiti, kad reiškia, netgi tokią išleidę knygą Klasių kova Lietuvoje, pavyzdžiui, sovietiniais laikais Klasių kova Lietuva, tai apima nuo 40 metų iki 50 kažkurių metų. Ir tas Rakūnas, pavyzdžiui, aš, nu, čia galit sakyti, kad čia sovietinis istorikas, čia nesąmonė, bet jis irgi rašo, jis traktuoja tos įvykius, aišku, per tą marksistinę koncepciją, kad čia buvo Klasių kova,
tarp buržuazijos ir, sakykime, nacionalistų, ir tarp žmonių ir panašiai. Ir, nu, žinote, tos visas marksistinės, leninės koncepcijas, bet jis nurodo ten kartais ir konkrečius tokius faktus ir skaičius, kiek reiškia buvo tokių, kurie kovojo sovietinė pusė ir nurodo ten net keletą tūkstančių 41 metais, reiškia, sovietinių visokio aktyvistų, pareigūnų, kurie neminė jis ten tautybės, bet kurie, reiškia, priešinosi sukilėliams, ne raudonarmiečiai, ne NKVD, bet būtent sovietiniai aktyvistai, kurie kovojo su buržuaziniais nacionalistais, kurie, reiškia, rengė sukilimą ir ginkluotus veiksmus prieš tarybų valdžią, pagal tą marksistinę koncepciją. Ir žodžiu, kitas dalykas yra toksai, aišku, čia šaltinių trūkumas negali susidaryti pilno vaizdo, kai nėra pakankamai dokumentų, iš tikrųjų, apie tų, ypač apie pirmų karo ir okupacijos dienų įvykius, labai dokumentų iš tikrųjų mažai ir tokį objektyvų kažkokį vaizdą yra susidaryti sunku, bet jeigu kalbėti apie Vilijampolę konkrečiai, tai ir, kaip minėjau, buvo atveju, kad šaudoma buvo ir iš žydų pusės. Ir kas įdomu, kad tie, sakykime, lietuvių sukilėliai, reiškia, galbūt nebūtinai ten buvo sukilėliai, galbūt ten buvo dalis ir tos Klimaičio gaujos, kurie, reiškia, apginklavo vokiečių saugumo policijos SD ir, reiškia, juos, reiškia, davė įsakymą vykdyti pogromus Kauno mieste. Ten sunku kartais susigauti, ar tie ginkluoti žmonės, ar kokiai struktūrai jie priklausė, nes tai iš tikrųjų buvo didelis chaosas pirmam ką vadinu. Tai buvo atveju, kad, reiškia, tie ginkluoti lietuviai, pavadinkim taip, neaišku, koks jų statusas, kartais jie įsiverždavo į sinagogą, surasdavo ten į juos apšaudžiusius žydus, sakykime, ir juos suimdavo. Bet nešaudydavo juos vietoj, sakykime, bet suimdavo ir po to, reiškia, atvesdavo iš štabo, o iš štabo buvo nurodytas juos siųsti, reiškia, arba į Kauno sunkiųjų darbų kalėjimą, arba, reiškia, į 7 fortą. Ir aišku, tie, kurie pateko į kalėjimą ir į 7 fortą, jie jau Liepos 4, Liepos 6 dienomis buvo visi sušaudyti, žodžiu, ten daugiau kaip 2000 žydų tautybės, reiškia, vyrų daugiausia, buvo ir moterų, buvo sušaudyti, reiškia, Liepos 4 ir 6 dienomis 7 forte. Tai toks irgi įdomus dalykas, kad nebuvo vietoje, sakykime, vykdomas, reiškia, susidorojimas vietoje, bet, reiškia, pristatoma į štabą, iš štabų siunčiama į sunkiųjų darbų kalėjimą arba į 7 fortą, o vėliau jau praėjus, sakykime, ten kelioms dienoms ar savaitėms, tie, kurie pateko į 7 fortą, tai čia tokie, sakykime, niuansai, kurie truputį duoda kitokį vaizdą, negu pateikė, sakykime, kai kurie autoriai rašantys apie Kauno getą, ypač apie įvykius iki Kauno geto, apie pogromus, reiškia, pirmomis okupacijos dienomis ir panašius dalykus. Tai čia dėl tų faktų, kaip sakoma, galima ginčytis ir reikia papildomą, aišku, ieškoti dokumentų, bet Lietuvos archyvose jų yra tikrai, manau, jau jie, kurie yra, jau praktiškai istorikai yra peržiūrėti ir čia kažką naujo labai pasakyti ir labai būtų sudėtinga remiantis Lietuvos archyvų duomenimis. Dėkui. Dar kažkur tai... Aš manau, aišku, Jedvašem, aišku, yra Jedvašem holokausto išgyvenusių liudininkų parodymai svarbus šaltinis, kuris labai mažai Lietuvos istorikų tyrinėtas. Kitas dalykas, aišku, yra ir dar ir Vokietijos archyvai, nes, sakykime, buvo ir Kauno gestapo aukšti pareigūnai, sakykime, ir galų galėta, ir tas pats Jėgeris buvo suimtas, ir Šmitas, ten jo pavaduotojas. Yra didžiuliai apklausos protokolai, yra Liudvigsburgė, reiškia, specialiame archyve prie Štutgarto, kuriame saugome, reiškia, nacių karo nusikaltėlių tardymo ir teismų medžiaga. Ir iš tikrųjų, manau, galima galbūt rasti svarbių dokumentų ir apie tos pirmas okupacijos dienas Kaune, kadangi būtent tas priešakinis būrys, reiškia,
štalikerio, kuris atvyksta jau birželio 24 berods dienos vakare į Vilnių, į Kauną, jis reiškia susitinka su kai kuriais lietuvių buvusio saugumo departamento darbuotojais ir pradeda, reiškia, jau iš karto pradeda organizuoti iš kitos pogromus, kurie jau prasideda birželio 25, jau ir prasideda Kaune pogromą. Reiškia, ne iki vokiečių atėjimo į Kauną, bet jau vokiečiams užėmus Kauną ir ne tik Vermachtui užėmus, bet atvykus, reiškia, Štalikerio operatyvinės grupės šakiniam būriui į Kauną. Nu, čia tokie dalykai, kuriuos, kaip sakoma, reikia vis tik tai papildomų ieškoti dokumentų, kurie nušviestų tuos, jeigu juos surastum apie pirmų dienų įvykius. Kas vyksta toliau, ten yra, jau yra nusistovėjęs gyvenimas, jau geto istorija, geto gyvenimas, ir ten labai jau tie faktai yra, man atrodo, pakankamai aiškiai ir tiksliai išdėstyti, ir skaičiai, kiek policininkai, kada pradėta organizuota policija, kada reiškia kokia, kokie savanoriai buvo, kokie kada įsakymai duoti, kiek žmonių atėjo policija, kokia struktūra policijos buvo, reiškia, ir viešai tvarkai palaikyti, ir vėliau ir kriminalinė policija, vėliau atsiranda, reiškia, kalėjimas getė atsiranda, reikia toksai paradoksas, reiškia, pats getas yra kalėjimas, dar tam kalėjim, tam getė, tam kalėjime, reiškia, atsiranda dar kalėjimas, vienas, kuriame reiškia, jau suiminėjami, kur žydų policija suiminėja tuos geto kalinius, kurie, sakyti, vengia eiti darbus ten, ar padaro kažkokias lygystės, ar kriminalinius nusikaltimus ir panašiai, ir reiškia, juos uždaro į tą areštinę arba getą Kauno getę, reiškia, tokių. Ir teismas ir kiti dalykai, žodžiu, susikūrė tokia mikrovalstybė, reiškia, tai yra, ir pats getas, kaip mini valstybė, toje okupuotoje visoje, reiškia, Lietuvoje. Labai trumpai. Tu 1958 metais vakarų Vokietijų jaunimo mieste vyko teismas prieš 10 hitlerininkų. Labai daug medžiagos yra pirmos karo dienos. Gargždų žudynės, tai ten 200 sušaudyti birželio 24, Kalvarijos suvalkų postą sušaudyti. Ten turėtume rasti ir kitokios medžiagos, čia aišku, ne mes. Ta medžiaga yra paskelbta 58 metų spaudoje, bet ji ne visa, yra archyvose, tai jeigu genocidas antras domėtų, tai tik gautume geros medžiagos. Čia kur yra? 1958 metų turmo mieste, vakarų Vokietijoje. Bėda su Vokietijos archyvais yra ta, kad reiškia ten nėra tokio centralizuoto archyvo, tokio, nu jis iš dalies yra tas Liudviksburgas kaip centralizuotas archyvas, bet ten, kur vyko nacių, sakykime, karo nusikaltėlių teismai, reiškia, jeigu vyko vienoje žemė, tai tos žemės archyvė ir saugoma, o ne kažkokiam centralizuotam vienam archyvą, o tų teismų vyko visuose federalinėse Vokietijos žemėse ir sistema yra decentralizuota ir norint viską užkirti, reikia aplankyti daug Vokietijos archyvų. Norint aplankyti Vokietijos archyvus ir ten padirbėti, reikia nemažai pinigų, sakome. Čia banali problema, kas finansuotų tokias komandiruotės į Vokietijos archyvų. Dar tikėkimės, ministrė. Aš norėčiau dar pasakyti vis dėlto apie šito teksto, kurį mes aptarinėjom, labai kolegos Arūno knyga vertinga, ten tikrai, aš tiek susidomėjęs ją laidėjau, skaičiau, bet prie šitos knygos dar Kauno žydų geto istorijos, ji rašyta iš tikrųjų labai talentingo ar talentingų žmonių, kurie ir kolektyvinę psichologiją puikiai išmano ir ją fiksuoja individualiai. Kokie čia yra portretai iš tikrųjų ir pačių žydų portretai, jų likimai keisčiausi. Vokiečių pareigūnų psichologiniai portretai labai įdomūs, lietuvių pareigūnų psichologiniai portretai. Labai išvalgus tie žmonės, kurie rašė, iš tikrųjų labai mėgino paliudyti ne tik tai šiaip faktus ir įvykius, mes turim nemažai liudymų, buvo taip, bet čia yra ta psichologinė tikrovė liudyje. Ir čia unikalumas šito šaltinio, man atrodo. Ir pavyzdžiui, net tokie dalykai, lietuvis pareigūnas, kuris karininkas ištiesė žydą ranką ir sako, vokiečiai buvo praeis ar ne,
O mes vis tiek liksim ir turim sugyventi, turim ieškoti sugyvenimo ir jie kalbasi. O visi kalbasi su Judan Rato žmonėmis, kaip išsaugoti žmogiškus santykius toje siaubo mašinoje. Ir pareigūnų tie niuansai, kiti kaimiečiai, lietuviai kaimiečiai, kurie dar tampa didesniais antisemitais, saugodami getą. Nes jis vargiai gyvena iš to savo pareigūno algos. Ir mato, kad getas gerai gyvena, turtingiau gyvena jo saugomi žydai, negu jis. Ir tas antisemitizmo žydai pastebi, kad jie dar bjauresni antisemitai tampa tie kaimo bernai, kurie mus saugo. Tai va, tie psichologiniai portretai, man tai buvo dar baisiai įdomus dalykas, arba Kasto istorija, aš jau minėjau, intelektualas. Eina tarnauti gestapui, kaip mūsų Aleksys Churginas, panašiai. Bet aš pridursiu, dariau, kad šita pats Kaspis buvo pirmojo sovietmečio NKVD suimtas ir tardomas, ir jis galėjo irgi turėti tokį, reiškia, prieš sovietus labai stiprų nusistatymą. Kas jį galėjo pastumėti į bendradarbiavimą su vokiečiais. Kaip atskleista fantastiška asmenybė, jisai lėvauja, jisai įsivaizduoja, be nieko nepaskirtas, jis vadovauja visai žydų policijai, visi jam paklauso, nes visi jo bijo. Nežino jo santykių su gestapu, kas? Bet žydai jos savi ir žadis, toks žmogus valingai veikiantis, vaikščiantis be žvaigždės, ateinantis kada nori į geto teritoriją, į policininko viršinį ir kuriantis santykius, visiškai improvizuojantis, pragarė kažkoks improvizatorius, menininkas, kuris ima ir dar, jis sako, jis žydų neišdavinėjo, ne, bet su malonumu gestapo išdavinėjo lietuvius. Ir tai irgi herojiška savybė, ne, ta nekenčiama tauta, kuri mus žudo, štai turi herojų, kuris dirba gestapui, savų neišdavinėja, bet lietuvius išdavinėja, ne, ir tuo metu tokie dalykai irgi įmanoma, tai paskui jį patys sušaudo su šeima, išvežė į Vilnių. Tai vat, čia labai panašu, atsiprašau, ką aš tavo situacija, kai, reiškia, kai NKVD, reiškia, nu, kai sovietai okupuoja Lietuvą 40-ais metais, pavyzdžiui, Vilniuje, jie NKVD skyrius ir, reiškia, dalis tų, reiškia, buvusių valstybės saugumo darbuotojų ir informatorių, reiškia, patenka jau į NKVD perėmę juos, reiškia, ir kaip jie elgiasi, lietuviai ir lenkiai, tai lietuviai ir lenkiai kiekvienas stengiasi, reiškia, savų neišduot, o išduot kitus, reiškia, ir agentai, ir etatiniai darbuotojai daro tą patį, nu, reiškia, ta tautinė priešprieša, reiškia, net pasireiškia net tokiom sąlygom, kad aš, gerai, aš tarnauju sovietams, bet aš stengiuosi savų neišduoti, o išduosiu vat kitus, lietuvis išduos lenkos, o lenkas išduos lietuvis, reiškia tokio. Ne, ta tikrovė nepaprastai sudėtinga, arba liudijimas, kad iki 43 metų vasario antros dienos ar pirmos dienos žydų policija vartojo tik lietuvių kalbų. Raštai, dokumentai, įsakymai, viskas lietuviškai. Nekenčiama kalba vartojama yra ir ją kalbama. Kodėl? Nes žydai policininkai, tada jie edukuoti Lietuvos universitetuose ir kariuomeniai, jie tas komandas gerai žino ir žydai jom paklūsta. Nes jeigu tu sakai jidiš kalba, neklausoma, neturi tokio skambesio, neturi tokio įsakmumo. Paradoksalus dalykas, ar ne? Bet į 43 metų jie Lietuvos komandas duoda, kad klausytų. Tai va, tas psichologinis jautrumas visos tos labai sudėtingos tikrovės, na, aš labai vertinu šitą šaltinį, kad mes, jeigu norim pažinti iš tikrųjų ribiniai situacijai, žmonių santykius, bendruomenės ir kaip to laikysenos, kaip jos kūrėsi, garbės supratimas ir išlikti žmogumi toj kritiniai situacijai, čia apie tai, labai sudėtingas tekstas, labai drastiškas, bet be jo negalim savęs pažinti. Ir aš manau, kad edukacinė prasme irgi labai svarbu. Tokie tekstai neturi būti nutylimi, neturi būti mūsų išbraukiami. Mes šiemet sukilimui neskyrėm tiek dėmesio edukacinę prasme, daugiau buvo nutylėkim, geriau nutylėkim. Bet visi tie krūvini įvykiai verti mūsų labai rimtos analizės, laikysenos, mūsų politikų laikysenos. Tekstai visi, kad būtų, kad mes galėtume juos nagrinėti. Ir bjaurius tekstus, kvailus tekstus, bet jie visi turi būti mūsų matomi šiandien. Labai ačiū, Dario, šitą Petkūnas tas lietuvis buvo. Taip, kuris, ten labai įdomus karininkas. Ten, kur jam buvo prisakyta perteikti neapykantos visą laikyseną, tokią nuostatą žydų atžvilgių kitiems sargybiniams lietuviams. Ir jisai nuo to susilaikydavo, jis filtruodavo tą komandą, kurią gaudavo iš
iš savo vokiškosios vadovybės. Tai aš labai dėkuoju Aleksandrui už savo motyvus, už savo versijos ir informaciją visą pateiktą. Labai labai dėkuoju Dariui už šitą vaizdą, kaip jis pateikė, kaip formavosi mąstymas tautos kategorijom, tokiam apibendrintom, kaip lietuvių žydšaudžio, kaip žydo bolševiko ir kaip tai yra pragaištinga. Ir manau, kad į šitą dar mums reikia labai labai gilintis, norint iš tikrųjų dabartinės priešpriešas suprasti ir suprasti, kaip tose ribinėse situacijose jos atsirado ir kad jos iki dabar gyvuoja, bet jos iš esmės atsirado labai, labai ekstremaliomis sąlygomis ir galbūt suprantamas tas jų mechanizmas, bet jisai negali tęstis iki šiol. Dabar mes esam visiškai kitose aplinkybėse ir mums tiesiog neleistina, kaip Homo sapiens, tada nešioti šitos stereotipus. O tam, kad mes juos išgyvendintumėm, jie turi būti išlukštenti, tekstai perskaityti, viskas apmastyta ir išsiaiškinta. Ir su tiesa visada lengviau turbūt gyventi. Aš mačiau keliant ranką, tai ar bus pabaigoj? Nu gerai, tada padarom trumpą, jeigu trumpas klausimas dabar, nes mes turim tarėti prie antros temos, kurios visos siejasi. Iš tiesų, kaip jūs galvojate? Tai aš, kadangi su tuo, ką kalbėjo, tiesiog jis susiję, tai nu, tiesiog trumpai, okay? Dabar trumpai, gerai. Mes apie šitą stygas. Nu tai aš norėjau kalbėti. Ta Liudvigsburgo archyva, kurią Kaunas D. byla, tai aš ten sėdėjau pusę metų, dirbau, skaičiau, žodžiu. Apie 13 tūkstančių puslapį iš 20 tik spėjau, bet kelias kitus persvežiau. Tai esmė ta, kad man atrodo, kad tais mes nesirėmėme, na, sakykim, tų rankraščių tyrinėjimų ar dokumentų tyrinėjimų ir vat leidžiam knygas kartais. Tas pats ir Kaso Šalkovskio leidimui šiek tiek būdinga. Kad labai gerą padarė publikaciją, bet nu, vat, Kauno geto policijos fondo dokumentų nepanaudojo beveik įvadą rašydami. Tai yra aplinkos, iš kur paimtas šita kronika. Net nenurodytas, jis sakant, adreso. Nu taip, kitoje knygoje nurodyta, bet lygiai taip pat yra. Ta prasme, dokumentas ištrauktas iš viso korpuso Kauno geto žydų policijos dokumentų ir leidžiamas be to dokumentinės aplinkos. Nu, vat, sako Arūnas, kad ta, mums gerai žinoma, ta, ne, bet ten vis tiek dauguma dokumentų yra jidiš ir mažai istorikai mūsų skaito jidiš, bet dabar turime žydų muziejuje puikių istorikų jaunų, kurie skaito ir gali nu, būti panaudoti va, tokiais atvejais. Ir pavyzdžiui, dabar yra du leidimai, bet nei vienas iš jų nemini trečio leidimo, taip, kurį dalė Ofer padarė Nervašėme. Ir važiavim yra trys specialistai, Kauno geto mažiausiai, nu, šiuo metu viena išvažiavusi profesorė, taip, Polingalai dirba ir labai yra, bet iš principo yra, nu, 3, 4, 5 žmonės ir vienos iš jų yra leidimas ir, nu, nei vienas iš tų nemini šito leidimo. Anas irgi yra vertimas iš jidiš kalbos į hebrajų kalbą, knyga yra Vilniaus universiteto bibliotekoje. Ir nu, Kaso dar tuo metu, kai leido, dar nebuvo tos knygos, bet dabar jau leidžiant į lietuvių kalbą, nu, kažkokiu būdu galima būtų remtis. Ir ką reikia daryti? Mes turime originalą pas save archyvę, o darome nu, kažkokias va, tokias keistas ekvilibristikas. Tai va, mano toks komentaras, kad iš tikrųjų turim atsižvelgti, kad nu, situacija keičiasi taip, kaip kas nors kažkada buvo prieš 20 metų ar 30 specialistas, tai dabar būna naujų specialistų, juos kreipusis. Ar tavo vyrė gyvenus, ar čia pat vietoje žydų muziejuje galima viską sužinoti daug daugiau, negu matais aplinkyviais kažkur nežinėjom. Tai čia, žodžiu, ir ne tik apie save kalbų, bet ir apie jaunesnius kolegas. Labai ačiū. Kaip pastaba? Perspektyvos nėra tokios blogos dar praplėsti žinojimą. Na, dabar noriu tada kreiptis į Arūną, kuris čia dabar tam tikrą vojažą, kaip suprantu, atlieka po Lietuvą. Vakar jisai buvo Šiauliuose, Laisvės galerijoje, tikiuosi pristatė savo leidinį, tikiuosi viskas praėjo labai įdomiai ir jisai jau beveik yra paruošęs tokią kalbą programinę. Ne, aš tiesiog, kaip žinote, holokausto pradžios, nu, 80-asis metais, šis metais yra tokia akcija, tarptautinės komisijos organizuojama atminties kelias. Ir, reiškia, esmė tos akcijos yra, kad išrinkta 20 ar 30 miestų ir kiekviename mieste
eiseną į, į žudynių vietą ir kartais mane irgi pakviečia, ir kai galiu dalyvauti, tai sudalyvauju kartu ir prie šitos knygos, kurią išleido komisija Holokaustas Lietuvos provincijoje 1941 metais, tai ir kartu būna ir, ir knygos pristatymas, tai gal keliose tokiuose renginiuose teko dalyvauti, vakar tik Šiauliuose buvo. Tai jeigu trumpai apie, apie šitą knygą, tai jos rašymo istorija labai ilga ir prasidėjo gal prieš 20, gal prieš 20 kelis metus, kadangi kai tarptautinė komisija mane kaip istoriko, kaip eksperto paprašė parengti darbą apie, apie Holokaustą Lietuvos provincijoje ir tuomet aš parengiu, bet aš parengiu apie 6 apskritis. Tai yra tik tai nedidelė, nu, palyginus nedidelė dalis visos Lietuvos, kadangi vokiečių okupacijos metais Lietuva, Lietuva reiškia buvo keitėsi, apskričių skaičius buvo 21, paskui 42 prijungė iš Baltarusijos dvi apskritis, Ašmenos ir Sibirių pasidarė 23. Tai jeigu kalbant apie knygos pavadinimą, tai provincija, aš tą provinciją suprantu, reiškia būtent Lietuvos apskritis ir valsčius be 4 didžiųjų miestų. Tuomet 4 miestai turėjo didžiųjų miestų statusą, tai Kaunas, Vilnius, Šiauliai ir Panevėžys. Tai apie tuos miestus, sakykime, aš esu rašęs, išleidęs nedidelės knygelės apie atskirus getus, tai provincija būtent apskritis ir valsčiai. O, reiškia, valsčių buvo, apskričių buvo 21, 22, kai kitas skaičius, o, o, reiškia, o valsčių buvo turbūt daugiau kaip 200, o jeigu kalbėt apie masinių žudynių vietas, tai Lietuvoje jų buvo nemažiau 220. Tai reiškia, knygos struktūra galbūt primena daugiau tokį enciklopedinį žinyną, tiesiog einama apskritis, abecėlės tvarka ir apskritise įmami valsčiai, apie kuriuos aš surinkau informacijos, kurie apie žudynės, apie žydų persikėjimus tose konkrečiose vietovėse, tai sakykime iš tų 220 vietų, tai man pavyko rasti daugiau ar mažiau apie vienus valsčius daug, apie kitus mažai, informacijos beveik apie 150 vietovių. Na ir struktūra tokia, kad apibūdinamas, aprašydamas konkrečią vietovę, pridedu trumpą informaciją, kad nuo kada atsirado žydų bendruomenė, tam konkrečiai miestelį, kaip jį kito demografiškai, koks gyventojų skaičius buvo. Pavyzdžiui, 1897-ais, tai buvo pirmasis Rusijos imperijos gyventojų surašymas, tada buvo gana tikslus duomenys, pirmą kartą, reiškia, apie gyventojus visoje Rusijos imperijoje, taip pat ir, reiškia, Lietuvos teritorijoje, Vilniaus ir, ir, ir Kauno, daugiau ir nebuvo, ir buvo Vilniaus krašte, dar irgi buvo 1931-41 gruodžio 1 dienos, faktiškai visi Lietuvos valsčiuose ir apskrityse ir valsčiuose gyvenę žydai, visos žydų bendruomenės buvo sunaikintos visiškai ir mano, mano paskaičiavimais išsigelbėjo arba buvo išgelbėti net daugiau kaip 3 arba 5% provincijoje gyvenusių Lietuvos žydų. Vienas, kad ar buvo kažkokių apraiškų lietuviško pasipriešinimo. Bet aš vieną, ar šitą turėjai Konuchovskį pomenį? Ir šitą, bet ir dar buvo anksčiau dar viena plonesnė. Lithuanian Slaughter of the Jews. Jo, čia, čia. Jie gan paskutinė viena suimtas vienas. Ir aš dar nesakė mano pirmą klausimą. Ar, ar buvo kažkokia praeškų per Lietuvį? Na, buvo, žinoma, buvo apie gelbėtojų, vis tik tai nemažai gelbėtojų, žinom, kad apie 900 virš yra pasaulio tautų teisuolių, tai čia jau tie, kurie oficialiai... Gelbėtojai, bet iš administracijos. A, iš administracijos tai šiek tiek, nebūtų. Iš administracijos labai nedaug, iš tikrųjų, tai daugiausia vis tik tai buvo, buvo tokių jau ryškesnių atvejų, būtent kunigai kartais pasmerdavo, bet kokių aišku atveju nedaug buvo, bet kartais kunigai per pamokslus viešai pasmerdavo tuos, kurie dalyvavo žydų žudynėse. Pavyzdžiui, toks buvo Gylys iš Varėnos, Varėnos klebonas, kuris viešai per pamokslą smerkė tuos, kurie dalyvavo žudynėse.
bet iš administracijos tai tokių ryškių pavyzdžių aš negalėčiau. Nu, arba iš liaudės, aš kodėl klausiu, dėl to, kad mano mama iš Žemaitijos prie Kretingos, tarp Kretingos ir Palangos, vienai pasakojo istoriją, kad kai prasidėjo masinės žudynės, tai liaudis pradėjo bruzdėti, žmonės buvo nepatenkinti. Ir vokiečiai tada kaip tai sunerimo išsigando ir nustojo tam miškelį šaudyti, kurį dabar pamiršau iškį pavadinimą, bet pradėjo naktį žydų kapinėse kastuvėliais. Kastuvėlis, kad būtų tylu. Ir dar mano giminaitį, vieną senelį, brolį, jisai buvo toksai girtuoklis, mušeika, ir buvo paėmę į daboklę tuo metu už kažkokias muštynės. Ir jį tada iš daboklės atvedė į tas kapines, tiesiog kasti duobių. Ten darbavosi kiti, buvo karaišiai ir taip toliau. Ir jie su kažkokiu draugu susirodė, ženklais, pritrenkė kastuvų tos sargybinius, šoko į upelį ir pabėgo pas mano senelį ir slėtėsi ilgai. Slėtėsi. Kretingoje. Ir nubėgo tam į Rubežius. Ir iš pradžių labai slėtėsi, paskui pamatė, kad jų niekas neieško, pradėjo gerti samagoną, tada dainuoti, visi išgirdo. O kitas su jo buvęs bendras, tai jisai buvo kažką tai mirtinai nudobęs, paskui jį vilkosi byla didesnė. Tai tada jau, kai jau jie naktim dainuoja ir visi girdė, kad čia yra, tai jau atsiuntė kažkas tos policininkus jo suimti. Ir tada atėjo pas mano senelį ir tas mano dėdė Nikolins, kaip tik gulėjo prisigėlęs mėgoja ir reikia suimti, o jisai guli. Tada senelis pradėjo kraut stalą ten, dešras ir viską vaišinti tos. Ir pasiuntė sūnų vyriausiai įspėti, kad tas, su kurio pabėgo, kad tas iš savo tėvų dingtų kažkur. Tai tas nubėgo tą įspėti, tas pabėgo. O tą Nikolimą suderėjo už kažkiek tai tenais samagono lašinių, kad jį paleis. Pasidėjo prie stalo, tas išsimiegojo, prižadino ir sako, gal jau dabar reikės eit, bet gal tu nori, sako, nu, gamtinius reikalus už ploną atlikti. Tas nuėjo už ploną, žiūrėjau, niekas nesekė ir į krūmus ir jisai pabėgo. Nu, tai va, bet tasa, tai čia tik tai šiaip jumorui. Bet man įdomu, kad kaip reiškėsi tas, ką mama sakė, kad žmonės pradėjo burbėti, buvo nepatenkinti ir perėjo nuo to šaudimo garsaus su kastuvėliais galo. Nu, ten Kretingoje tokia buvo iš tikrųjų specifika ir ten, sakykime, ten iš tikrųjų va, toks buvo saugumo policijos viršininkas Pranas Jėkys. Ir jis labai toks irgi buvo žiaurus ir su savo kailiais ten pagalbiniais darbuotojais, reiškia, siautėjo ir ant tiek siautėjo, kad jau reiškia, lietuviai pasipiktino, nes buvo daug sušaudyta ir užmušta ne tik žydų, bet ir lietuvių, reiškia, ten ta jau kompanija, jakia, buvo taip įsisiautėjus, kad reiškia, net jau vietinė, nu, ta prasme, buvo skundai į Kauną ir tą jakį jau atšaukė iš Kretingos, nes jis ten buvo per daug prisidytas ir kaip sakoma, nu, tiesiog vyko tam tikras jau banditizmas, o ne kažkokis, tai kažkokie sistemingi veiksmai, sakykime, tai toks yra, nu, tokių panašių atvejų buvo, bet Kretinga va čia yra specifika, kad čia ne tik, kad buvo, reiškia, šitą kelios akcijos žudynių, bet čia buvo dar ir kapinės užmušinėjami žmonės, kas kastuvus ar kažkokiais tūlos domys. Arūnai, Zenonas Blynas dienoraštį mini, kad kai kurios žudynės vykdavo viešai kviečiant publiką žiūrėti. Ar atras tokių faktų? Šiaip tai nelabai tai panašu, nes vis tiek buvo dažnai, reiškia, atokesnėse vietovėse, už kelių kilometrų dažniausiai nuo miestelio, ar miškuose, ar krūmose, ar kažkokiose atokesnėse vietose, reiškia, kad, nu, vis tik tai, arba, na, ne, daugiau pavakarė, kartais nakties metu, kad, reiškia, kad buvo vis tik tai stengiamasi, kad žmonės nematytų.
Bet Blyno yra tokia makabriška istorija, kai vietos vadovybė kviečia žmonės stebėti ir visus ištinka, iš pradžių eina visi žiūrėti smalsiai, o paskui visus ištinka isterija. Pradeda klykti moteris, bet tai, kad moteris eina žiūrėti žudynių, paskui klykia, ar tai yra irgi pasakojimas mitas tam tikras, nes pas Blynas nemato, bet savo dienoraštį jis tą makabrišką situaciją aprašinėja. Eina arijietis žiūrėti su vaikais ir vaikus vedasi ir paskui pradeda isteriškai klykti ir bėgti. Na, aš nelabai tikėčiau, ne? Čia vienintelis lietuvių gražas, kur jau čia miesto centre vidury dienos ten buvo. Ten ir to aukštaitijos. Nu, apie Panerius irgi taip rašo. Tas, kuris rašo, jis sako, jis 17, kas visiškai neįtikėtina. Jis eina ir žiūri, kaip šaudo žmonės. Sako, 45 ten buvo, 20, 17 metų, tai neįmanoma. Jis Sipovičius ten, kai tą artimą dobę, tai jisai galėjo matyti, prasme, tai neįmanoma. Gal Sakovičiaus tai viskas yra konstruota, ką jis galėjo matyti ir ką jis... Nu, bet jis įsivaizduoja, dabar mes su vienas esam kareiviai ir pro mus eina žmogus. Mes jo paklausim, ką tu čia darai. Tai jisai ten jie nereikia... Jis kaip tokie būtų, jis kaip jūs galima nesunkiai rekonstruoti Sakovičiaus. Pavyzdžiui, Kaune, kad ir 7 forte, kai buvo, nu, štiek 7 fortas, kai buvo galima sakyti, miesto ribose ir ten daug žmonių irgi matė tuos šaudimus iš toliau, bet matė, kaip buvo šaudomi 7 forte. Net vieną man pasakojo, vieną anglų kalbą, man aspirantuoja vieną dėstytoją, jį pati kaunietė, jos pavardė, kaip prisimenu, Savoninė, lengva prisimenu tokią pavardę, jį pasakojo, kaip jį pati, būdamas vaikas, matė, kaip buvo šaunami iš žydai 7 forte. Ir jie kaip pasakius, jos tokiu pasakojimas jie, kaip ir matė, bet tai jai nesukėlė kažkokio siaubo. Nu kažkas tai, vat, lyg kažkokį filmą žiūrėtum iš to dėlėčio. Vat tas, gal čia vaikas jis dar nesuvokė tų dalykų, bet žmonės. Rumčiškių yra... Bet mačiusių buvo, be abejo. Rumčiškių berniukas dar ko gero gyvas, toksai savanoris uniformą Rumčiškių istoriją išleidęs. Mes turim jo knygą, tai ir Rumšiškių kirmės žydai, kurie tam rūpinasi, kad kaip vaikštų, mes jį suradom ir aš vertėjavau interviu su jo darom. Ir jisai pasakojo, kad turėjo žydą klasės draugą, su kuriuo sėdėjo mokykloje. Ir paskui staiga jisai ganė karvės netoli tam to muziejaus, kur yra masinė kapelė, ten kalvelės ir pamatė, kaip ir tą klausioką ir visus atvedė. Ir pradėjo šaudyti ir jisai krito į žolę, nes jis kažkur į tą pusę buvo, jį galėjo pataikyti. Tai jisai žolėje gulėdamas irgi visą tą stebėjus dar jis negalėjo, kad būtų miręs, bent prieš porą metų, tai tikrai bet jau metų. Kada šaudydavo provinciją, taigi visose bylose pažiūrėkite, tie baltaraiščiai, tai ką, kada jūs tardytojas, tai sako, aš nešaudžiau, aš sargybui buvau. Jį visada apsukdavo vietovę, tai kelią nepraleisdavo, žmonės tada jau mažai arba vežimą sustabdydavo šaudymo metu, apsukdavo vietovę tam, kad jeigu žydas bėgs, galima būtų nušaudyti, taip, jeigu pabėgs. Tai visuomet vietovė apsukdavo, jį ten jau neleidavo žmonės, bet aprašoma tai, kad ten berniukas įlipa į medį ir žiūri, bakūram labai įdomu, įlipa į medį, žiūri ir mato, bet jeigu jau sargybiniai pamato, nuvėja, jos nuvėja. Vieninteliai, kurie matydavo, tie, kurie kazavo duodės, jie senai 100-200 metrų už krūmus palikdavo, bet kas norėdavo prieidimą, pažiūrėdavo kaip šaudo. Nu, jie paskui užkasti. Molėtuose, kai ten sako langus, lietuvių visiem užsitraukti. Jo, ir Molėtuose, merkiniai ten, pavyzdžiui, kai vedė, liepė visi įsakymas policijos visiems, reiškia, gyventojai miestelio uždengti, reiškia, langus. Su Vaidotas Žukas, kuris, na, taip, mitologizavo arba iškėlė tokį mąstytoją, kaip jis vadino, Justiną Mikutį, tai yra aprašęs, kad tas Minkutis, tai gal irgi Kretingoje, kad jisai surikiuotų žydus, paruoštus varys šaudymui, jisai įsimaišė ir žygiavo kartu. Ir tada tie policininkai sakė, eik tu iš čia, žinai, ką tu čia išdarinėjai, ten pradėjo varytis, kažkaip dar protestavęs. Ir paskui Vaidotas čia pasakė, sako, nu ir ką tu paskui darėjai, išėjai vis dėlto, jisai sako, nu išėjau. Aš į jį taip pasižiūrėjau, tai viskas, ką jis galėjo padaryti. Tai
Turbūt, nežinau, dabar turėtume pereiti prie tos baigiamosios turbūt dalies, kuri susilydo su klausimais. Ir kaip aš mėginau formuluoti, kad mes truputėlį pamastykim apie recepciją arba akcepciją šito holokausto visos tragedijos. Mes dabar čia klausom, tarsi įdomu, tarsi čia susirinkę yra suprantantys žmonės, tokia dalis Lietuvos, kuri nepuola, žinai, kaip kartais ir bibliotekoje tenka tokių sutikti, ir net istorijos mokytojų, kada jie išgirsta ir pamato knygą apie holokaustą ir akis pasidaro tokios ir sako, o jie ką darė? Va tokia reakcija. Tai čia mes tokių neturim ir kaip tik tai ir galvojam, ką daryti, kad šito nebūtų.